Lietuvoje bene populiariausi lazdyno riešutai praėjusių metų pabaigoje brango kone dvigubai. Tačiau riešutų pardavėjai neslėpė, jog jų kainos šoktelėjo ir šiemet. Riešutus didesnėmis kainomis prekeiviai sako gaunantis jau iš tiekėjų. O ir daugelyje prekyviečių rasite ne vietoje užaugintus, o importinius riešutus. Panevėžio centrinės turgavietės riešutų pardavėjai teigia, apie lietuviškų riešutų prekybą net negalvojantis. Esą jie prastos kokybės, be to žymiai brangesni. Lenkiški, lietuviški labai supuvę, kaip kalba žmonės. A mes tai lenkų prekiaujam. O kokios kainos? 5 eurai kilogramas, apvalus 4,80. Brangus. Lietuviškų nebuvo ir nebus, nes niekas dūkininkai gal Lietuvoje tik augina optimą. Ir lietuviškoje tokia kaina neužaugins kaip lenkiška, nes Lenkija yra 9% PVM, o Lietuvoje 21%. Šiemet šiaip metai yra riešutų, daug jų yra, bet visiems reikia. Už tai ir kainas tokios. Kol kas, paskui bus matyti. Šiaip, nu kaip čia pasakys, didesnė kaina negu pernai pradžioje. Vienas dalykas, o kitas dalykas eurus. Visi žinom, kad buvo lit, dabar eurus jau, galim sakyti, bus toj viens prie vieno. Lit eurų, už tai ir kainas tokios. Nes žmonės dabar kažkaip, nežinau, gal pradėjo labiau skaičiuotas pinigėlis iš tikrųjų. Iš pradžių buvo eurus, viskas labai pigu, o dabar pasidarė jau nebe pigu, nes visi skaičiuot pradėjo. Supratę tą pinigų vertę. Prekeiviai taip pat nedrįsta prognozuoti ir riešutų kainų pokyčių, nes šiuo metu kietolūkščių paklausa didelė. Jei išliks tokia ir toliau, riešutai pikti neturėtų. Tad norintys jų įsigyti pigiau, gali patys paieškoti lazdynų miškuose. Šiemet, sako, jų derlius nemenkas. Tačiau aplinkosaugininkai primena, jog riešutauti reikia atsakingai. Yra miškų lankymo taisyklės, ir kuriuose yra parašyta, kad važiuoti galima tik keliais, statyti automobilius tam skirtose vietose, arba jeigu jau tokių vietų arti nematom, tai kelio pakraštyje ir stengtis kiek įmanoma mažiau pažeisti miško tą mažąją augmeniją, samanas, kerpės ir panašiai. Atėjus į mišką reikia elgtis visų pirma kultūringai. Tai yra nelaužyti, nekapoti, nedraskyti. Tai lygiai tas pats galioja ir riešutavimui. Yra aišku viena išimtis. Jeigu yra miške atrėžta biržė, kuri ne vėliau kaip po metų bus kertama, tai tada tokiu atveju tuos lazdynus galima nukirsti ir tada riešutų susirinkti. Visais kitais atvejais tik tai gražiai, tvarkingai nuskinti kekeles ir nepažeisti želdinių. Medikų teigimu, lazdynų riešutuose gausių baltymų, vitaminų, ypač E ir B grupės ir kitų naudingų medžiagų. Todėl juos rekomenduojama valgyti dirbantiems sunku fizinį bei protinį darbą, vyresnio amžiaus žmonėms, kūdikius maitinančioms motinoms, sergantiems anemiją.